Gyvenu mieste, turiu būtą mašiną, susimoka baudas, kai ratus užrakina ir saugos diržus. Per metu per petį vidurį nakties, policija pamatęs mano pašto dėžutę, tarsi minų po karo, pilna piktų laiškų, neužsidaro priminimai ir skolos įvairiausio spektro. Sąskaitos už vandenį, dujas ir elektrą. Nerūkau kur noriu, negeriu kur draudžia. Žegnojusi, kai reikia, paklūstu, jeigu baudžia. Tyliu, kada reikia, kenčiu, kada reikia. Klausau, kada moku, esu kaltas, kaip peikia. Švesdami šią šventę, mes, o ypač aš, turim didžiuotis ir džiaugtis, kad mes esame lietuviai, kad mes gyvename Lietuvoje. Lietuva, man tai aš pats, bet pirmiausia, tai mano mama, kuriai taip pat greitai 100 metų sukaks, kaip ir Lietuvai. Mano žmona, mano šeima, anūkai, mano kolegos gimnazijai, galų gale mano mokiniai, su kuriais aš gyvenu kiekvieną dieną. Kartais nors dienos būna gal ir niūresnės, mažiau saulės, tačiau tokia šiluma dvelkia tas kraštas, kuomet ausis girdi lietuvišką žodį, kuomet jautiesi laisvas, nepriklausomas. Maža tauta, bet ji yra tiek sava, kad kur bebūtum, kaip magnetas veikia, kaip magnetas traukia sugrįžti. Mes esam turtingi savo dvasia, savo vienybė. Tai Lietuva man yra viskas. Ilgesys, grožis, kūryba, jos žmonės, jos kalba, gimtieji namai. Valstybė 100 metų nėra daug, o žmogui tai visas amžius. Apie kitokią nesovietinę Lietuvą vaikystėje man paslapčia pasakojo močiutės. Tie pasakojimai atrodė tarsi išplaukė iš gilios senovės. O dabar aš pati pasakoju savo vaikams apie kitokią Lietuvą, kai mes buvome nelaisvi ir kaip tada gyvenome. Aš jūsų protėvių dvasia, šaukiu balsu tėvų dievų ramovės ir jūsų krikšto atgaila šviesa. Stovėkit amžiais čia, tvirti kaip saulė stovi, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Žiūrintys į dangų, amžinas nakties gelmes, ieškantys ten ženklo, besiilgintys tavęs. Oh.
Lietuva, linkiu, kad tavo žmonės, kuriuos likimas išbarstė po visą pasaulį, visada svajotų sugrįžti namo. O tie, kurie čia gyvena, jaustųsi ramus, saugus bei laimingi ir didžiuotųsi būdami lietuviai. Valstybė tai esame mes. O kokią mes ją kursime toliau? Tokia jinai ir bus. Visus sveikinu su švente. Linkiu geros nuotaikos. Norėčiau visiems palinkėti, kad mes brangintumėm tai, ką turim. Kad mes ją saugotumėm. 100 metų valstybei mes jauni. Mes dar pilni energijos. Algimantas Mockus yra pasakęs, kad nepriklausomybė yra kuriama be atvangos ir be poilsio. Todėl labai norėčiau palinkėti, kad visi būtume savo tautos, savo valstybės kūrėjai. Kad visada savo žodžius patikrintumėm darbais. Nepamirškim, kad laisvę reikia ne tik iškovoti, bet puoselėti ir saugoti. 100-mečio proga norėčiau palinkėti Lietuvai dar ne vieno 100 metų ir stiprių šalį mylinčių žmonių. Pasitinkant Lietuvos Respublikos 100-metį, norėčiau visai savo bendruomeniai palinkėti, kad kiekvienas savyje surastų 100 gerų darbų. Gerų darbų va čia ir dabar. Nes aš manau, kas tai yra Lietuva, kad Lietuva tai ir esame mes, viskas, kas supa mus. Ir jeigu bus gera gyventi mums, mūsų kolegoms, mūsų mokiniams, mūsų artimiesiems, tai turbūt bus gera, galėsime sakyti, kad gera gyventi Lietuvoje. Na ir kitas palinkėjimas turbūt savo mokiniams, kad mokiniai turbūt, ypač tie abiturientai, kurie šiemet baigė mokyklą, ir visi tie, kurie dar baigs mokyklą ir ieškos savo ateities kelių, siūlyčiau kiekvieną kartą surasti 100 priežasčių, kurios leistų neišvažiuoti iš Lietuvos. O 100 priežasčių rasti tikrai galima, nes gamta graži, saulė pateka, mėnulis naktimis, žvaigždės, gražus miškai, kalnai, pakalnykės, keliai, pievos žydinčios ir taip toliau, artimieji, artimųjų kapai, juk daug kas riša mus čia Lietuvoje. Tai yra priežastis, kurios iš tikrųjų turėtų priversti visus mus būti Lietuvoje. Juk jeigu Dievas nusprendė, kad mes turime gimti šioje žemėje, tai turbūt mes ir turime joje gyventi. Nes jeigu Dievas būtų kažkaip nusprendęs kitur, kad mes turim būti amerikiečiai, arba japonai, ar dar, tai turbūt būtų ir padėję mus toje žemėje. O jeigu gimėjime Lietuvoje, tai ir būkime lietuviais.